Per petį permestos kopėčios, cilindras ir 13 švarko sagų. Trys atributai, kurie neleis sumaišyti, kad prieš save matote kaminkritį. Cilindras šventėms. Darbui tik juoda kepuraitė su snapeliu. Kauniečiai Marius ir Jurgita skubai pirmą dienos iškvietimą. Tačiau ir viską pasiėmė. Atidaryk savo bagažinę. Pirštinės pradžiai turbūt užsidedam. Ja. Nes darbas neišvariųjų. Šlapesnis vodis, tai jisai jau ilgesniam laikui tas marvė lieka, tas kvapas. Visų antra, be ko neįmanoma darbas, tai... Tai mūsų maskas. Respiratoriai. Būna kaminai, kur nesandarus ir panašiai, tai pilno veido kaukės. Nu, bet aišku, visą laiką pasiemam savo šitą dėžutę. Šviestuvai, prožektoriai, veidrodėliai, kauptukas suodžiams priimti. Prieš porą metų atsiradęs dalykas, seniau nebuvo tokių, ratarinis kamino valymas. Tai trimerio principų išvalo kaminą, yra skirtingos galvos skirtingiam kaminam. Parodysiu, o senoviai, kaip valydavom kaminus, įsidėjo. Old school'inis mūsų būdavo svoris. Jau senai naudotas šitas daiktas, net va pametęs, aprūdėjęs. Kabindavosi šepetys, svoris temdavo šepetį žemyn ir bestemdamas prasivalydavo. Ir taip aukštyn žemyn tampydavo. Šitą sverę nemažai, kokią, nežinau, 10 kg gal. Pasportuodavom normaliai. Šiuolaikiniai kaminkrečiai turi pačią naujausią techniką, tad jų darbas kartais virsta tikrų detektyvų. Turim bevielę kamerą dar, tiesiog per Wi-Fi pasigauni ir pamatai, kas gyvena kamine. Būna visai įvairių situacijų, ar ten įtrūkęs vidus, ar kaimynai būna daugiabučiuose pasijungę kaimynas, ne į savo kokią angą pasižiūrėt, būklę kamino įvertinti. O čia kaminkrečiai, aš maniau, kad čia iš Amerikos policija. Čia jau Trumpo jau klausykit. Ne. Na tai rodykit dabar, kur tas jūsų pečius. O kur jūs rodėt grotelės yra kamino? Durelės. Sakėt apačioj. Tai čia Rusija? Pačiam Rusija. Ai, dar Rusys yra. Tai gal tada mes ir einam dabar prie tų durų. Kur tas jūsų Rusys, sakykit? Ne, tai lipsim tenai. Čia bus jau sudėtinga. Bet čia be šansų prieš, čia prikrauta, bet lėkai, žinau, neturėsim čia. Nes pajungimas ten per 3 metrus į viršų čia nieko nebus. Tai čia ne pirmos kilė bus paskutinė realiai. Marius tikroji profesija – mūrininkas, bet kaminus valo jau 13 metų. Viskas prasidėjo tada, kai pačiam teko kviestis kaminkretį, bet tą, kad išvalytas kaminas užsikimšo po savaitės. Mariui nieko kito nebeliko, tik išsivalyti kaminą pačiam. Kiek 13 gal jau metų? Antrodo 12. Ar 12 kažkas pamatė? Tau 12 sezonas. Nes dukra gimė, dukrai dabar 13 sezonas. Nomavomės namą kažkadaise ir užsikimšo kaminas. Tai išsikviečiau kaminkrečius ten, pavalę ir paskui vėl po 3 dienų užsikimšo ar po kažkelių nedaug ten. Tai ten tikrai nedidelis tas snapas, gal savaitės. Kažkai nekokybiškai padarė darbą savo, tai galvoju pas, pabandysiu ten. Dabar lipsim ant stogo. Tais laikais ten labai YouTube'ų daug nebuvo, biškai mažiau nei šiais prieš 13 metų. Ne, tai straipsniai, taip jau. Savo mokslis realiai, bet tai ten praktika. Žodžiu, tos dvi kūrenamas ta ventiliacija, toj pusėj 3 skylės iš viso. Ta vidurinė gal labiausiai apsinešus, tai vidurinė labiau, tai tai ir bus pečių. Atėjau, aš tu į rūsį lipai. Tu dar lipu. Ką pradedu valyt. Gerai valyk. Jo žmona manikiūro specialistė. Taip pat visiškai atsitiktinai atsidūrė greta vyro. Tai manikiūras buvo pirmoji vietoje.
Čia gavosi tik tiek, kad vyrui bandžiau padėti, pagelbėti, nes nu, kadangi turėjo keitę ne vieną darbininką, negi ne vieną pagalbinį žmogų, kad jam padėtų, bet nu, Lietuvoje sunku tokių atrasti. Susitari, tada nekelia ragelių, darbai laukia, o man tada buvo išeiginė, nu, ir aš sakau, davai, važiuojam, aš tau padėsiu. Nu, tai aišku, taip atsisuko, sako, tu turnas, ką žmonėm pasakys? O tai nieko, tu galėsi nieko, nesakysiu, ko aš pasakysiu. Nu, ir mes išvažiavom, tada išvažiavom tą dieną, sakom, tu man bent kopečias palaikyk ten, bent, nu, kažkiek, tu čia nieko nedaryk, pastovėk, aš čia viską pasidarysiu. Nu, bet, nu, aš ne iš tų, kad stovėt ir žiūrėt, nu, man, nu, kur čia kas, nu, ir pat taip vis grįžau, paskui kitą dieną į darbą, po darbo grįžtų vakare, vyras sako, nu, ką rytoj, važiuojam? Nu, tai va, 7 sezonas važiuojam. Viduramžiais kaminkrėtys simbolizavo sėkmę ir laimę. Vokietijoje žmonės ir dabar naujųjų metų proga vieni kitiems dovanoja gėlių puokštės ar saldainių dėžutės su kaminkrėčių atvaizdu. O Didžiojoje Britanijoje nuotakai pamatyti kaminkrėtį vestuvių dieną yra šeimyninės sėkmės ženklas. Todėl ir šiandien kaminkrėčiai yra mielai kviečiami į vestuves. Išlikus ir tradicinė kaminkrėčių uniforma – juoda su 13 sagų. Senoviai naudodavo kaminkrėčiai skrybelės, kad susidėt daiktus ten įrankius kažkokius cilindrus. Dabar labiau šventėme tokio naudojimas, nes nėra patogus realiai dalykas. Kai važiuojam kažkokį vestuvininkų sveikintų, pasipošėm. Visi taip pat rengiasi visam pasaulyje kaminkrėčiai. Specifinė apranga su 13 sagų. Simbolizuoja kaminkrėčio laimingą skaičių. Kaip tik atrodo 13 skaičius, na, bent jau toje... Nu, pas mus kitaip, jis mum laimingas. Laukiam 13 penktanių. Ką reikia daryti? Bučiuoti į sagą? Trinti sagą? Ai, nežinau, jo. Reikia sagą, kad laimė ir sėkmė nešti. Ai, kaip gražu. Čia iš tikrųjų daugiau tai pas klientus, kai nuvažiuodavom, va, jie tada jau pribėgo. Nu, tai kur čia ta laiminga saga? Nu, duokit mums pačiupinėti. Ai, nu, kaip prašom. Gražu. Bet laimė būna, kada viskai dar nėra pasibučioji. O, tai tik ne dabar. Tik ne dabar. Man atrodo, dabar prie sklendės esu, ne? Čia viršui tau, tam pirmam aukštė viršui randės. Kaminkrėtystė siejama ne tik su sėkme, bet ir su pramonės revoliucija 18 amžiaus pabaigoje. Sparčiai pradėjus augti miestams, iškilo ir kaminai. Paklausiausi kaminkrėčių padėjėjai tuomet buvo našlaičiai berniukai, smulkučiai, kad tilptų į kaminą. Toks darbas buvo itin pavojingas. Dažnai vaikai žūdavo. Jiems atminti pradėti organizuoti kaminkrėčių festivalį Europoje. Šiemet kaip tik turėjom būti jau bilietus, turėjom festivalis Italijoje vyksta kiekvienais, rugsėjo pirmą savaitgalį. Kaminkrėčių ten, kai sportininkam olimpiada, tai ten iš viso pasaulio kaminkrėčių toks. Suvažiavimas. Ten suvažiuoja iš viso pasaulio kaminkrėčiai, ten 3 dienas švenčia. Jau nedaug liko, iš tikrųjų gali ateiti to pačiu. Tai iš viso 3 angos kamine pas jūsų. Taip, 3. Tai 2 švaliam, ventiliacija švari, nėra tenka valyti. Taip. Galima duoti iki pirties. Einam, einam, to ir paimsiu daiktus. Nu, rodykit. Čia ta gatvelė, čia yra. Radai kaminę. Aukso neradom, deimantų irgi. O jeigu rimtai, tai gan tvarkingas kaminas. 2 kūrenamos skylės buvo, viena pirties, kita koklinio pečiaus. Abi 2 išvalėm. Pakankamai nedaug suodžių buvo. Kaip sodo namelis. Ir tai turbūt, sakė žmogelis kūrenant, tai nepastoviai, tai turbūt dėl to. Ja, gerai, čia viskas išsivalė. Kalkė. Dabar viskas tvarkingai atrodo čia. Nu, tarpas kelių nėra. Kada paskutinį kartą kaminą valėt? Jau senokai turbūt ne. Iš vis nevalėt. Nu, ir traukė. Mažai naudojamas tas kaminas. Tai aš manau, jeigu čia tik tais... Jisai gan... nenaudojamas.
Pasak Minkriečių, kaminą reikėtų valyti du kartus per kūrenimo sezoną, nes kamino sienelės apsineša suodžiais, kuriems degant liepsnos temperatūra šokteli iki 1200 laipsnių, todėl kyla gaisrų pavojus. Vieni valo, kai dūmai verčiasi į namus, verčiasi. O yra ugnim, dalis kamina. Žmonių, kurie reguliariai valosi, bet mažuma. Prašom vaišinti, čia sardinė, čia yra Putino logelės nuo 150 lygų. Žiūrėsim, kada buvo valytas kaminas. Šiaip yra lipdukas, kuris klijuojasi ant pečiaus, bet kadangi pas jūs koklinis pečius, tai kažkur pasidės. Niekur kitur negausi tokios, tik pas mus. Ir operatoriai. Pats vaizdai gražus būtų.